First, congratulate to Gărjai. Today they showed that they want more than us this win. So, and how we step up on the form from the first second, everything showed these numbers here, because they took on us 20 offensive boards, so after 20 offensive boards, it's no comment for the games, yeah. That's my thoughts. Taip, pirmiausia, treneris pasveikino Gargždų komandą su pergale ir paminėjo, kad Gargždai tiesiog norėjo labiau laimėti šias rungtynes ir tai atsispindi labai tiksliai statistikoje, kai priešininkai atsikovoja 20 kamuolių puolime. Yeah, in the second half, like, seems was like your guys was total not on fire, like, ice was not firing. Yeah, I'm telling this. The main thing was attitude. Attitude, how we step up on the floor. So, if we go with this attitude, it's very hard to play normal games. But I hope this is last time like this attitude. Tai treneris išskyrė žaidėjų nusiteikimą ir tiesiog paminėjo, kad nusiteikimas yra svarbiausias dalykas rungtynėse. Yeah, Hopkins was missing this game. How is his situation? He will be good, I think. In one day he will be okay. Some small problem, injury. Treneris pakomentavo Hopkinso situaciją, kad viena diena ir viskas susitvarkys. Yeah, and then funny situation that next game you will play same against Gargždai. It's like possible to surprise opponents when you play two games in a row with the same opponent. I said everything is about approach. It's not always about this X and O tactic. If you don't have right approach for every game it can go wrong way. Tai treneris paminėjo tiesiog, kad rungtynėse ne vien taktika svarbu, o labai svarbu yra nusiteikimas, kaip išeisi į aikštelę, taip ir sužaisi. Aišku, sveikinimai mano komandą žaidėjom, labai džiugiuosi už šitą pergalę, kaip ir už kiekvieną pergalę. Taip pat džiaugiamės, kad galėjom padaryti didesnę rotaciją, visi gavo pažaisti, visas minutės išnaudojom ir visi stengiasi. Ir tik tais didžiulis ačiū mano žaidėjom ir labai smagu už pergalę. Antroji pusė tokį tikrai veidą parodėt, gerokai parbloškėt varžovus, sakyčiau net. Blogiausias tai buvo tas antras kelnys, galbūt irgi kažkokia, gal ir, nežinau, man sunku kalbėti už varžovus, bet toks jautės kaip ir atsipalaidavimas pradžioj iš jų, tada ir mes atsipalaidavom ir pradėjom daryti tokias klaidas, kur nu, jos yra neleisnos daryti LKL lygyje. Pradėjom duoti perdavimus į nugaras, 8 sekundžių neužtenka persivaryti, tai tiesiog pametėm koncentraciją. Ilgosios pertraukos metu pakalbėjom, kad turime susikoncentruoti ir sugrįžti į tą žaidimą, į tokį, kokį žaidėm pirmajam kelnį ir tai pavyko padaryti. Skotas pirmoji pusėje buvo vangus, po pertraukos surinko 17 taškų, pademonstravo, kas yra vyras. Nu, kaip ir pasakei, pademonstravo, kas yra vyras. Iš jo susikaupė ir parodė, kaip reikia žaisti. Šiaip, apskritai, kaip nustebinti varžovus, kai tikrai ne pirmą kartą sezono metu žaidys su tų pačių varžovų ir dar savaitgalį laukia vėl tas pats oponentas Betsy Felkal. Na, žinai, tai nustebint, aišku, kažką tu raši, kažką gal paslėpi vienose rungtynėse, kitose rungtynėse, bet vis tiek žaidžia žaidėjai, yra individualios savybės, jų situacijų skaitimas ir ten nuslėpti, tu nieko per daug nenuslėpsi. Tiesiog turi ateiti su, kai yra koncentracija, gerai pasiruošęs, gerai, geras mindsetas turi būti ir tada tiesiog žaidi, nes nu, tai nėra sakau, Telšiai, nėra mažai, kai ta komanda, su kuria žaisime trečią kartą, jau teko žaisti ir su Utina, ir su Neptūnu po 3 kartus. Ir tiesiog to metu mes netrasdom to ritmo, dabar labai tikiuosi, kad turėsim tą koncentraciją šeštadienį, vėl čia atvažiuosim ir tikiuosi sužaisti vėl geras rungtynės. Furmanavičius poilsis? Ir taip ir ne. Ir taip ir ne, negaliu atsakyti šitą klausimą iki galo, nesakau, jisai turi mikro traumelių, kurias reikia susitvarkyti ir kai tik tais fizinio rengimo treneris leis jam žaisti, tada žaisti.